Nu, aš sakyk iš naujo. Nu, sveiki visi, su jumis Laimonas ir... Matas, tai... Šiandien žaisim Roblox'ą. Jailbreak'ą. Matai, šiaip tavęs prie tvaros laukius, matai, šokinėjau. Man, tai aš jau greit, aš mokau greitai vaikščioti. Jo, aš mokau greitai vaikščioti, agydį, varom prie tvaros. Palauk, tu kur tu čia bėgi, manęs? Palauk. Aš prie tvaros bėgu. Palauk, aš irgi mokau greit bėgti, bet... Palauk, aš jau... Kažkas įsprogdino. Joptararaika, aš prašau. Nu, palauk manęs. Laukiu, joptararaiš. Tu padėk pauzę. Aha, bom. Jo. Nu, tai buvo pauzė. Tai šia buvo pauzė, mes dabar bėgam prie mašinų. Aš vairuosiu, nu, tai žaidžiu per kompą. O kodėl aš negaliu vairuoti? Ai, tau žemėlą pirodo mane. Ei, aha, o kas greičiau prie mašinos pribėgti, tas ir laimės. Tas ir vairuos tiksliau. Ei, bom. Negalima šokinėti. Aha. O iš kur taip išmoka greit bėgti? Kodėl mašina tokia? Aš vat, kada nors filmuosiu, oi, manęs jau ieško. Aš jau kada nors... Aš pirmas prie mašinos, aš laimėjau. Matai, palauk. Tu jok tararaiks. Nuspaus greičiau. Žinokit, aš jau per savo kompą turiu mašinas daužyt, M turiu, greit jau turėsiu B. O aš jau greitai turėsiu T, per kompą. Aš irgi per kompą greit turėsiu B. Nu, greit B, o aš turėsiu greitai T, nes aš ir taip turiu. Jau tu turi. Aha. Įrodik, varo mašinas daužyt. Ne. Nu, biškį pažaisti. Aš jau neturiu, bet aš jau greit turėsiu. Nu, bet varom biškį pažaisti čia. Ne, aš turiu greitai. Apogiau! Ne, negaliu. Man pinigų reikia. Man reikia, aš nusipirkti motą. O man pom, tu pasižiūrėk, kiek tu turi, o kiek aš. Uoplia. O kas čia? Ate! Ai, tiksliai, nešauk į mano mašiną, ne? Užrakinta. Iš tiesa, aš laimysiu. Matai, nusistok. Aš pinigus pasimu. Aš atsijungiu. Nu, atsijung. Bim. Atsijung? Ne, ne. Tai tada man daug pinigų. Nu, bus, išmesiu. Neišeis tau. Išeis. Mhm. Nu, aš moku. Nu, ne. Minecraft'e jim išeit. Ne, Minecraft'e taip jėna. Tai reiškia stumubas, jeigu nežinai. Tipo. O, ačiū. Nu, va, matai, kiek pinigų gavo, nei man biškai neduodu. Tai aš noriu savo. Daug 650, tu turėsi tik 100. Visus pinigus beveik atiduoti. Ne, nu 650, turėsi tik 100. Jei tu mano manęs nuvažiuoja girdį, tik manęs nenutrenk. Auči. Vidurį kelio stovi. Oje, ne, vidurį kelio. Ei, ko užrekinai? Nu, jau sies pagaliau. Duok man pinigų. Atsijungiu. Kodėl? Nu, aš noriu mašiną pažiūrėti. Nu, tai visą video reikia pirmą dabaigti. Ne, nu, tai čia... Galima. Tai bus neįdomu. Na. O mes Minecraft'ą tu žaidžiam, išeidinėjom iš vieną... Aš taip nefilmuoju. Ir visi taip nefilmuoju. Nu, o lageris tai filmuoju kaip nu, nes jis yra nups. A ne, teisingai. Aš jame komentaras parašiau, aš tavęs neprenumeruosiu, nes tu nub. Kažką tai atrašė. Ką? Ne, pastebėjau kažką tai. Tu greičiau važiuok. Tai varykiu mūsų į... Ne, į banką. Aš nieko ten įeitį. Be kortos? Be, absoliučiai. Taigi yra kopėčias ant stogo, po to yra durės atsirakintos. Kaip tavo mašina iš vis kukų, a ne? Ne, ten elė, nu, deimantų parduotuvė, ten kur tu pasakoji. Bankas?
Nu, bet bankas, kur ten reiks su kortą. O dabar važiuosime į deimantų parduotuvę. Žiūrėk, kokia mano mašina. Per savo telefoną. Matau. Krūta ar ne? Dvispalvė. Pala, tik tai pistoletus. Ačiū, kad priminė draugelį. Aš nieko nepriminiu. Tu pasakėjai pistolet. Ne. Nu, man kažką tu priminė. Ai, ačiū, kad parodė, kur reikia pistoletų nuvažiuoti pasimti. Nu, tu aišku, draugelis aš ir tavo. A čia, aš būčiau kaip tik nuėjęs. Va, aš, nu, ačiū visą gerą. Ei, palauk. Nu, palauk, jup, dar raiš. Tom bat. O čia nubasas vaikštų, o Jėzų Marija. Gerai, kad aš užsirakinau savo mašiną. Jo, palauk, kaip tu čia? Ai, va, persirengiau. Reik man kapišką pasirinkti. Keiteris, iš manęs, nu ką. Nu, gerai, aš tavo mokytojas esu. Nu, va, pasiėmiau šautuvą. Nu, palauk. Profasė. Ei, palauk, aš užsirakinau, kad nubasas nepaimtai. Aš užsirakinau, kad nubasas nepaimtai. Va, aš pasiėmiau šautuvą. Ne, dabar nešaudyti, gali mano padangas nušaudyti. O kas bus? Susprogs padangas. I ką, nuskrėsni nuo kelių? Na, ne. Ai, gerai, kad čia yra. Tai tavo padanga gal sprogs. Ai, girdi, nori pasismeginti. Nu, ai, skrėsi, ne? Skrėsi ant kuo, ne, tas didelis gazas, ne? Uuuu, aš irgi esu taip daręs. Ant kuo, ne? Ant kuo, ant šitos raidės, va. Ups. Tau jau nebe, Pilna, ai, nebeturi. What the? Hat, what the hat. Man, aš kartai sakau, vata tik. Vata, aš tik what the hat. What the? Nu, tai gal tu pabandyk ką tu plėšti. Važiuok, to jau atėkšę! Jau dar reikas, jis ir man lagina. Visiek, rašykite komentarus, ar mes matome, tai atrodo. Tiksliau, kas gražiau atrodo. Rašykite mano komentarus, nes matas. Matas yra beveik penktą levelio. O aš, man nėra, o čia tai darysiu čestą. Ne čestą, o skrynę. Kiek? Ai, tu mažai skirti. Tik mėlina, nu visada man mėlina iškrenta. Bet pinigų gavai užtat. Nu, ne, turėjau 6000. Tai ką, varom apipriešti? Banką. Nu. Ai, ne, įdėjimą tu parduotuvę. Į tą durną. Dar atidarysiu. Žiūrėk, dar atidarau. Man čia daug skrinių. Aš čia galiu. Palauksim. Palauksim, 9 valandą atsidaro. O, jau turi atsidaryti. Palauk! O, šauk iš mašinos! Elbaukų! O, jėsų, kaip man tas nuėjo? Kaip man tas nuėjo? Matai! O, nuėjome. O kodėl iš visų margą su mama? Jeigu būtų taip padarė. Nu kodėl jis mūsų? Matai, man pro viršų. Bus sunkiau. Nu ko aš jums ant galvos čia atsistoviu? Nu, aš tai atsistosiu, matai, ant galvos, žinai kodėl.
Nes aš noriu, žinai ką padaryti. Nemuškitės mane. Kad greičiau. Wow. Matai, aš neįlepu. Ai, jūs pararai, kai einu pro viršų. Žiūrėk, man visada nesiseka, tai aš einu pro viršų. Žiūrėk. Aš pamarėjau. Taip paprastu. Tai čia buvo pauzė, matot, mes jau žaidžiam mašiną. Pilnik, nes jie negirdės, kai mes šnekam. Gerai? Ne, dar. Ne, jau gal. Mes važiuojam į lavušką. Kokia dar lavuška? Lavuška. Į lavą, o ne lavušką. Nu jo. Mes jau 10 minučių filmuojam. Tai gal dar iki 14, tai va. Ne, iki 26 filmuoja. Tai neišėjus, neleis. Leis, aš taigi, mano galerija tuštė. Galerija tuštė. Tai gerai. Ai, tai užsidarau tada viens, nes mato tokia pipiška, kad negaliu. Matau, galėsi liek. Pro mano, juk aš taip pasidariau, kad pro mano galim į pravažiuot. Tai žinau. Ai, mes pasidarėm nubais. Ne, nu jo, aš nubų pasidariau, matas profasas pasidarė. Nu ne, aš... Nu matas ir buvo profasas, nu matas. Jo, bet aš jau trečią kartą darysios nubų. Jo, matas turės tanką greit. Matas turi 237.7b, o jis kainuoja 270. Taškas... Nulipk jau šauk, žmogau. Nu, toj. Matai tavo tark kažką tu... Matai, nekrisk į lavą, please. Aš bilionierė. Aš bilionieris, man tas iš vis nieko nerašo. O kodėl aš bilionieris? Ai, tu bilionieris. A, ne. Aš ne, nes aš turiu mažai pinigų. Tomas ištekė, galvoju, kodėl man nieko nėra aš. Aš esu milionieris. Tu bilionieris, o ne milionieris. Kas žiūrėtų, manęs nesuminti, nes aš labai bijau. Dabar varom į... Į ką, į lavą? Ne, į lavą, prie lavos, davai. Ne. Va tą dalyką. Ne. Ne, bočka dabar pirmam. Ai, ne bočka. Bačka. Oi, kas čia? Kas paus? Yes. O kas tas yes? Ką reikėjo čia pasakyti? Ką aš žinau? O tau iš vis nerodė. Mano mašina nematoma, mano mašina nemėl. Aš kažkokį... Man nekur visi sutraiška šeimu. Nu, tai. Pala, nesupratau, aš čia pirmo. Atsijung, nu, eikit. Ne. Patai. Teleport. Aš galėjau tave pakviesti. O mane kažkas pakvietė. Ir aš atsijungiau. Bet man reikia susinuomasti. Neusidaryk, bet man nesuptaro reikia. Aha, nu tai bočka točka atvažiuok. Bočka točka. Aš pasiemu nub pripup mašiną. Kodėl? Ai, vis tiek nupsės. Ek tu mano didžiai. Mare, kumazumakumanimbuto. Maa! Neužsidaryk. Mano mašina kokia greita, žiūrėk. Pim. No. Važiuoju. Ne, tikiu. Ui. Ja, toks atvažiuoja savo. Nes per tavų... Nu, manęs nieko nėra su apsi sveikata. Ant tavęs tarėsiu, tu man du nulis atolni du, o mane žiūri, ką rasu, o manęs nieko nerasu. Pas tavęs rašo laimumą. Nu, pas manęs nieko nerasu, pas tavęs rašo... Būtia!
Laimona, atvažiuosi paskui. Bet neįsiu tai gražu. Gerai. Matai mano mašiną geltoną. Aš jau greitai naują turėsiu. Galima nepaskui? Tai negrai. Taigi 70 minus. O ne 40. Tai reiškia, aš jau ką turiu, tai davai, aš pasimsiu autiką ir pasivažinėsiu. Autiką? Nu nieko, tokia. Aš per savo telefoną, per savo kompą greit autiką turiu. Ne. Čia ta nubiška autika. Nubiška? Ai, no, aš nenoriu, ten pat mane vėl pakvietė. Aš nau paspaudžiu. Matai? A girdi, tai pasimta nubiška autika. Aš biškai profiškesnė autika pasimsiu. Kokia tu turi profiška? Nu profiška turiu. Ne, nu kad jūs mane invetuojat. Nu, a ne. Ko jie mane invetuoja? Sprant, Chevrolet Tasa. Bet gali nieko nespaust. Nu, tik sekundas ten rodo. Au. Nu, gali nieko nespaust. Bet, a, jo, bet aš vis tiek turėsiu ateiti. Bet ko jie man ingatuoja, aš nesupram. Tavo lėtas autiks. Lėtas, kaip tik lėtas. Pasies pas mane. Ne, nuvažiuom prie tramplio, gal kažkokį triuką mūsų padarys. Aha. Aš jau tave toliau važiuoju. Ei. Nu, šiaip greit mano autiks. Nu, bet mano greitesnis. Jo, tavo greitesnis, bet tu manęs neplinksi. Nu, aš tu pirmas pradėjau važiuoti. Būčiau atsitrenkęs. Matai mano krūtą mašiną. McQueen's, jokau. Mano ne McQueen's. Nors McQueen's nėra grūzavyks. Jo, bet... O mano yra panelė lepsnelė, nes aš žiūrėjau jau... Kodėl tavo panelė lepsnelė? Kada man buvo 6 metai, aš... Tu sakydavai panelė lepsnelė? Ne, ten buvo, taip sakė, kada man buvo 6 metų, tai ten aš žiūrėjau ratus ir kino ėjau. Ir ten sakė, kad jos vardas panelė lepsnelė, bet jinai... Tokio autobusiuko panelė lepsnelė. Nu, jinai buvo su ragais kažkokiems, kur ten kažkokie ugnė... Aišku, manęs jau nebėra. Bet beveik panašu, žiūrėk. Varom į garažą, nes čia tai man... Aš pinigų negaunu su savo... Aš vieną kartą esu... Varoj, bum. A girdė, aš su savo pačią didžiausią mašiną esu atbulom atsitrenkęs. Nu, aš net greitai nevažiavau, aš arti buvau. Žina, kiek gavau pinigų? 10, tu... Ne, 10 mū! O, geras, aš 10 mū irgi. Žiūrėk, kiek aš dabar. Matai, tu žinai, kad mano mutė, mano per mano kompą mui atsidarė intrigą ar kiti. O pas tavęs telefonė, tai ne. Ta žaisiu parkum, pažinai. Pas manęs atsidarė nauji garažai. A, tai reiškia, kada tu važiuosi tos kitos karofiškus garažos, o reiškia, aš per tavo telefą žais, kad su tavim važiuoti. Tararaika. Jūs telelaiko. A, tai bumba važiuosi, bamba važiuosi. Jo, į bamba važiuosi. Į bumbum. Nu jo, iš tikrųjų. Matas vadina jį bumbum, šiaip čia yra ne bumčiukai, ne bumbum, o bamba. Va, nori padarysi fioletinę kamerą. O, man išeina. Neišeis. O kažiu, kaip čia filmuoja? Kažiu. Man įdomu. Jeigu žinot, tai padėkite būtinai parašykite komentarus. Į komentus. Į komus. Į komus. Nu, lengviau, mes jau sakysim į komentus. Į komus. Oi. Matai, tu ką, rūžavą žirklės turi? Man tavai pasakyti. Matas turi rūžavą žirklės, aš jums iš karto pasakysiu, kažkokios mergiškos labai mažos, labai spalvotos. Jo, spalvotos rožinė, geltona. Ne, čia. Ak, ta mano. Rožinė. Čia mano savo nusipirko. Ar jau rožinė su geltona ir dar su rožinėm gelytėm. Čia mama savo nusipirko, čia jie. O kodėl padėjo pas tave į tašį? Ui, į tašį. Tai nes kad nėra kur, kad turi dėti. O kam tau reikia rūšavų flamasterį? Taigi jie, ui,
Stelinu. Tai žinai. Nu, kada juodi rūžavi flamasteriai rašo juodai? Nesuprantu. Nu, tai žvakė bombomu. Tiesiog kažkoks rašytojas. Norėjai skaudinti mane, žinai. Nu, tai žvak. Arba užsidarysiu. Bum. A girdėjau tos video neįkelk. Ta video neįkelk. Aha. Kodėl... Palas, sustabdžiai biškiai. Eidėjau. Kitas ką. Tai mes juokavom. Taip, tuos žirklės rūžos su geltonais ir rūžavom galytim paliko Adomas. Kuris... Sakė, praeitą video atsimenot, myžinius. Tai vat, nu gal aš jį kėliau, neatsimenu, gal per galeriją žiūrėjau. Tai vat. Bet jau tu buvo ištrynęs, jau čia, ne? Nu jo, galerija ištrynė. Bet kada buvo Adomas? Kai šiedu nubas laksto. A, tiesiog treneruojasi lenktynėms. Jo, su kažkai su tavim. Vat, a, aš jau galvau, kad jisai važiuoja. Atsamu! Žiūrėkite, kas pinigų buvo. Pala, oi. Pala, patai, ne, aš noriu parodyti jam. Va, matot, kaip matas smuka. Upa. Aš iš vis vatybą mūsų. Pala, štai, pala, apsiverš vėl. Oi, verkit, verkit. Pala, ne, tu turi suksis labai jokingai. Oi, mano mašina kokia greita. Nu, važiuom paskui, mata, oi, aš čia kaži, čia nuvažiavau. Ėjau, vėjau, vėjau. Ne, nu, kaži, matas at apsivirti, nu, tik te trūko, va tik, mojuko, cukraus gabaliuko. Ne, nu, matai, kur tu lakstai? Ah, toj bus geras bairis. Nu, kodėl, aš noriu apsivirti. Ai, put, kam tau reikti čia virsti? Pala, tu, aš pasirodė. Palauk, man pasirodė, kad Adomas tik du prisijungė. Mm. Būtų prisijungę skambinėtų, bet aš jo numerį užblokavau. Tai mes pasakysim paslapti, kad Adomas man buvo atsiuntė. Dai! O, dai, kai, dai! Na, tai nuvesti atgal. Gėl, okei? Oi, sakau, gėl, okei? Gėl, okei? Gėj, okei? Nuvesti, gėl, okei? Palauk, kad tai va. Dai! Tuoj, apsiversi. Na, tai žiūrėk, koks tik turi matyje. Na, tai nuvesk jį atgal. Tuoj, apsiversi. Aha. Ei, ne, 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 ne. Matai, nuvesk jį atgal. Ne, atsimu. Pimt. Ai. Nuvesk jį atgal. Paškur. Dabar. Jam. Negalima. Aš bandau. Na, žodžiu, aš matau, užsidarau, jeigu tu netrušiu. Ne, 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 ne. O, užsidariau. Nu, matau, nuvesk jį atgal. Jisai stumia. Nu, stovu užsidaryti, tai ne. Nu, nes tu ilgai čia važinė. Matau, nuvesk jį dar. Aš jau plaukus numečiu. O, nuvesk jį. O, bebe. Tai čia buvo pauzė, matau, dabar paliko savo mašiną prie trampliušo. Tai gal aš nuvažiuosiu, jums parodysiu, okei? Nes matas... Dabar nuėjo jį brolį nuvesti atgal į kambarį. Aaaa! Va, toj matysit. Atvažiuos tokia kaka. Toj, toj, va, matot kokia kaka atvažiuoja? Aaaa! Bum. Va, aš irgi atsitreikiau. O, reikia pasitraukti. Reikia pasitraukti, reikia pasitraukti. Va, matot, kur kaka nuskrido? Va, žiūrėk, dabar jis vėl važiuos. Paukšt, mats pinigų gavo. Nedaug. Nu, jį negavo. Ir kam jam reikia? O ne. Paprasta. Jisai turi važinėti. Aš gal geriau padėsiu pauzę, kad nereikėtų laukti.